aš atsiverčiau toliau, ieškau. Nu, jisai ten sako, o aš ten vieną kitą kartą buvau 2011 metai. Pranešimas toksai portalo Delfi, kur sakoma, kad vyriausybė, tai yra Kubiliaus vyriausybė, kurios ministras, kultūros ministras Arūnas Gelūnas, jinai ruošia tokį sprendimą, kad bus galima gatvių ir ten visokius vietovardžius Lietuvoje vienu metu ir lietuviškai, ir rusiškai užrašyti. Tai dabar aš ir sakau, kad jie turi imunitetą, jiem nereikia įrodinėti, kad jie myli Lietuvą ir nekenčia Rusų. Dabar įsivaizduokit, pasiūlytų, tas pats, kaip sakoma, tėvų būnama Viešpatės ir Remigijaus atleistas Žemaitaitis, kad rašom gatves rusiškų pavadinimų, arba kas nors iš Nemuno aušros. Jūs galite įsivaizduoti, koks kiltų puolimas? Ne, tai tam buvo pasakyta... Tai jis suplėšytų į gabalus. Taip.